Sveiki! Akcinės bendrovės Linas Agro stende jūs galėt pamatyti ir naudinguosius augalus. Kad jie naudingieji, tai matome iš dirbančių bitučių, bet, kaip žinome, šie mišiniai ne vien tik tai dėl grožio sėjami ūkiuose yra. Taigi, poseliniai augalai yra tuo svarbus, kad gali sukaupti net iki 60-70 kg į hektarą gyvojo azoto, kuris atsipalaiduos sekančiais metais ir bus labai geras priešsėlis augantiem augalam po jų. Taigi, plačiau apie šios mišinius, apie jų sėklos, sėjos normas, papasakos Vilmantas Petrauskas iš Dotnuva Seed. Tai šios agrovizijos metu mes pasėjom sideralinių augalų mišinius, skirtos auginti poselyje. Tai pirmas iš tų mišinių yra baltosios garstyčios ir pašariniai ridikai, skirti vėlyvai sėjai po rugpjūčio 15 iki rugsėjo pradžios, paliekant augalus pavasariui. Kiti mišiniai sudėtingesni ir yra skirti sėjai iki rugpjūčio 15 dienos. Dotnuva Green Nitrofix mišinys, tai sudėtingas mišinys su facelijom ir dikai šakniniais ir facelijom ir avižom. Sekantis mišinys mūsų yra Dotnuva Green Nfix, jisai skirtas yra azoto sukaupimui, tą azotą, kad mes perkeltume į pavasarinį etapą, todėl šitos mišinius mes naudojame sėdami poselį ir sėjame dar iki pabrėžio iki rugpjūčio 15 dienos ne vėliau, kad jis spėtų išaugti, išsivystyti. Kiti mišiniai yra skirti rapsų sėjomainoj, Dotnuva Green Raps vadinasi, iš kurių mes jūs esame išėmę visus bastutinius augalus, kad šitą mišinį pasėjus neperkeltume ligų, pašaknį ypatingai ligų į rapsų auginamus plotus. Ir paskutinis mišinys yra sideralinių augalų mišinys su avižą netikšę, kad galėtume kuo daugiau sukaupti biomasės, šaknų masės ir ją palikti pavasarį. Kas svarbu, kartais ūkininkai šiek tiek padaugina netgi sėklų normas, tai sėjant garstyčias ir ridiko mišinius svarbu nepadauginti ir nepasėti per anksti, tai sėklų normą mes rekomenduojame nuo 10 iki 14 kg į hektarą, na, iki 15 maksimum kg, priklausomai kiek daug jūs dėsite pašarinio ridiko. Kuo daugiau pašarinio ridiko, to didesnė įsijimo norma. Skirtingai negu Nitrofix, kur sudėtingi mišiniai yra stambių sėklų, žirniai, sakykime, vykiai, žirniai, avižos, tada jau šiais įjimo norma yra apie 50 kg į hektarą skirta ir jau gerai būtų pasėti susėjamąją, tada šitas mišinys vienodžiau sudygtų, stabiliau. Kiti mišiniai, tokie kaip Nfixas, kadangi yra daug įdėta vienmečių dobilų, tai jo įsijimo norma yra 20-25 kg į hektarą. Raps mišinys yra 30-35 kg į hektarą skirtą sėti. Jeigu anksti sėjame, didelės įtakos, jeigu ar sėjame po skutiko, po berdami į dirvą, ar sėjame po susėjamąją, labai didelės nėra, bet jeigu tik tai terminai spaudžia ir vėluojam, tai žymiai geriau atrodo tie mišiniai pasėti su tikslaus įsijimo sėjamosimis.